Vaikų malda už tėvus. Mielaširdingasis Dieve ir dangiškasis Tėve, širdingai dėkoju už savo gimdytojus ir prašau juos apsaugoti, kad sveikata ar sėkmė jų neapleistų. Ir prašau atleisti man, jei aš buvau neklusnus savo tėvams, nes tokiu būdu ir prieš tave esu nusidėjęs. Suteik man klusnę bei dėkingą širdį, kad savo tėvus visuomet gerbčiau, juos mylėčiau ir būčiau jiems klusnus. Mokink mane atminti, kiek daug vargų ir rūpesčių jiems teko patirti, kol mane augino. Padėk man juos žodžiu ir darbais mylėti taip, kad tavo palaima manęs niekuomet nesitrauktų ir aš iš tavo malonės paveldėčiau ilgą amžių. Leisk visuomet prieš savo akis turėti Jėzaus Kristaus klusnumo paveikslą, koks jis buvo klusnus savo dangiškajam tėvui ir tokiu išliko net iki kryžiaus mirties. Suteik man Izaoko klusnumą, Jokūbo baimę, Juozapo dorumą, o mano gimdytojams dovanok Abraomo tikėjimą, Izaokui tekusi palaiminimą, Jokūbui tekusi apsaugą, Juozapui tekusią palaimą. Palengvink jų vargus, išklausyk jų maldas, saugok nuo kūniškų bėdų ar dvasinių vargų, o kai ateis metas jiems užmigti, priimk juos pas save į amžinąją tėviškę per Jėzų Kristų. Amen.